Nu ką, komentaras labai gaila. Kad tikrai galėjom šiandien tikrai laimėti tas rungtynes. Gal gaila, kad kai kurių žaidėjų nebuvo to padėjimo iš, kaip sakant, galima sakyti, iš atsarginių, šiandien iš užsieniečių. Ir aišku, ką mes sakėm, tai yra didžiausia problema. Aišku, mes pralaimėjom kovą dėl kamuolių. Ir mes kažkaip ir ruošėmės prieš tai, kad jie daugiausia stengsis per priekį žais, bet antroji pusė, matot, jie įmetė 11-7 tritaškus, tai aš manau labai geras rezultatas ir manau, kad padariau klaidą trečio kėlinio gale, nežinau, ten 2 minutėm likus ar kiek, kai mes turėjom 10 taškų, įleidau sieniečius kartu Maiką ir Leslį. Ir duodavo pačiu metu, kaip tyčia keitimo paprašė Juškevičius, nes tai vat buvo tas, aš manau, labai svarbus momentas, kur mes pralaimėjom, man atrodo, 9-10 atkarpą. Nu ką daug, aš tai nežinau. Sakau, labai gaila, kad pralaimėjom, aišku. Bet manau, šiais metais dar bus tų rungtynių, bandysime atsitiesti kažką. Paimti, pagerinti, padaryti išvadas. Klausimų treneriui bus? Ketvirtam kėlinį Žalgiris 6 tritaškius pataikė, ar tai jau tiesiog sėkmė? Netgi man atrodo 7. Ketvirtam kėlinį. Ai, ketvirtam. Nu, matot, mes faktiškai akcentavom, kad, pavyzdžiui, Milaknis neišmestų, bet aš galvoju, gal tų minučių daug kai kurie žmonės žaidė ir ta koncentracija kažkokiu momentu, kaip sakant, nebuvo susikoncentravę. Nežinau, nes tokių metimų negalėjo išmest, kaip sakant, mes tokių metimų neįsimetė. Ten viena Gecevičius, antra. Tuo tie tritaškiai Milaknio iš eilės irgi labai turėjo, aš manau, didelės įtakos. Paskui tą dalyką pratėsė Jankūnas. Nu, ketvirtą kėlinį labai gerai užtaikė. Labai gerai užtaikė. Aišku, sugebėjom kažkiek atsitiesti ir vėl po tos minutės buvom susitarę, kad kaip žaist. Jankūnas iš vis vienas liko ant tritaškių, 5 metrai nieko nebuvo. Nu, čia aš nežinau. Manau, šitam atveju čia jau žaidėjų nesusikalbėjimas kažkoks. Dar klausimų bus. Kaip paskutinė rungtynė sezoną pakomentuotumės? Buvo tokia viltis, ar ten nelabai buvo sunku suprasti? Čia kur tą paskutinį metimą? Netikėtai, taip kaip galima sakyti. Taip kaip sakant, jau visumoje tas laikas buvo taip, kad jie tik reikėjo jiem išmesti į kitą pusę. Taip, kaip sakant, akys nušvito, bet taip ir paskui tas nušvitimas ir baigės. Aš sakau, suprantat, galima pasakyti, tie žmonės, kurie daug buvo laiko, tas, pavyzdžiui, Radas šiandien ir Vaukauskis, ir Gecevičius, Aurelikas ir Kavaliauskas, tai yra 5, kur buvo klaidų, bet supranta, tikrai buvo klaidų ir nemažai, bet nu negalėjant tų žmonių pykt, kad jie tikrai, nu, tikrai viską darė. Ir su jais mes, kaip žaidėm, matėt, kaip pastoviai, tas rezultatas visą laiką buvo teigiamas. Ir tai aš su juos po 30 kai kurios minučių, va, Aurelikas ir Juškevičius po 30 minučių žaidė. Gecevičius 30. Netgi visi žiūri daugiau puolimą, kaip tokį, kaip matosi daugiau tas puolimas, bet šiandien, pavyzdžiui, mūsų užsieniečiai ir Trevisas ir Maikas tokias klaidas darė gynyboje. Nu, realiai, nežinau, jūs, gal jums nematomas tas, bet kaip mes buvom susitarę, tai realiai ten tikrai buvo tokios klaidos, kad ir pirmą pusę gerai, kad jie neužtaikė ten tų tritaškių ir Milaknis metį laisvas ir Jankūnas faktiškai ten kokie 80% buvo vieno ar kito klaidos.
Ir suprantat, paskui atsiranda truputį toks, sako, nu, suprantat, nu, toks jauduliukas, ne jauduliukas, kaip pabandinti tarp komandos, jie irgi pasitikėjimo tokio, kaip sakant, nejaučia. Taip kad, nežinau, reikia gal, sakau, daugiau dar toj gynyboj dirbti. Treneri, kraujų neperpilit, bet jūsų karštis toks pat, tačiau teisėjai nebuvo polami taip kaip priems. Ne, nu, bet aš žinau, ten aš ne polami, reikia turėti už ką pulti. Bet šiandien gal ir padarė kelias klaidas, bet aš žinau, sakau, į tą pusę daugiau, kaip sakant, buvom susikoncentravę į tą žaidimą. Tik dar čempionatas ilgas dar bus, kada jos papulti. Ne, aš manau tikrai ne tas. Ir aš tada juk sakiau, kad pažiūrėkit, nuvažiavo Žalgiris į tą pačią dieną su Realu. Ir tikrai sužaidė labai geras rungtynės. Jie penktadienį nuskrido, penktadienį vakare žaidė. Grįžo, jie šeštadienį pastreniravo. Tai, suprantat, nu, vis tiek yra aukšto lygio komanda ir aš matėsi, kad jie turėjo tą planą, jis salyginai vieną kartą veikė, bet jie žaidė savo žaidimą ir paskui vis tiek ant galo išėjo tos mūsų klaidos. Lygtai visas rungtynės normaliai, paskui 3-3 taškus tos gavome nuo Milaknio ir atrodo labai paskui sunku atsities. Ir tai buvom sugebėję, tie matot, atsities, jie 3 taškai buvo Lankavičius iš 8 metrų kokį pataikė. Savo čia ant galo tai ir sėkmės daugiau buvo, tokios rungtynės, aš manau, daug ką reiškia ir sėkmė. Ne, tai iki galo tikrai nereikės per. Ne, Kavaliauskas tikrai neblogai žaidžia, tik tai sakau, vėl tas pas, jam yra tikrai per daug tų net 28 minučių. Aš manau, nu gal, gali, bet aš manau, nuo kitos savaitės jau čia pradėsim, kaip sakant, į tą žaidimą įjungti ir Kirilą. Jau aš manau, bandysim tą dalyką daryti. Žiūrėsim. Aišku, labai jaučiasi, kad mums trūksta realiai pirmo numerio. Ada žaidžia kažkiek neblogai, bet visumoj labai tas pareigas daug turi atlikti Gecevičius. Ir jis tas pareigas atlikdamas labai išlėja daug energijos, daug labai pavargsta, nes jam daug labai tos atsakomybės ant pirmo numerio reikia prisimti, daug laiko žaidžia viršui. Tikrai truputį Drambrauskas, nu, geras vyras, tikrai stengiasi, bet kai išeina, kažkaip neišeina jam tos komandos valdyti, nežinau kodėl. Sakau, daug yra niuansų, bet... Treneri, o matote Beironą ir Natešką žaidžiantį tokią šiandien ateityje? Ateityje? Ne, tai ateityje, kaip sakant, taip, matos, nežinau, dėl Beirono yra, sakau, vienas yra dalykas, yra jie... Adas, jisai ir šitas ir Dambrauskas, jie realiai, sakau, jie nu, nėra tikri žaidėjai. Realiai netgi tie jaunimas, kurie žaidžia Žalgirį ir Lekavičius, tas Karinauskas, jie daugiau nusimėtų tuos kamuolius. Adas, aš nieko šiandien pretenzijų neturiu. Aš manau, sužaidė taip, kaip galėjo, bet nu, vis tiek jam yra tas dalykas, kad nu, jis vis tiek daugiau toks žmogus, kuris gali pataikyti. Taip, jis gali pirmų žaist, bet aš manau, prie jo mums turi būti toksai truputį kito stiliaus žaidėjas.